Na ką, sveiki, nepaisant to, kad aš esu politinis pabėgėlis Baltarusijoje, lieku politiškai aktyvus Lietuvoje ir dabar visų akivaizdoje nubalsuosiu už Eduardą Vaitkų, kad jis būtų prezidentas tenai ir kad tuo pasibaigtų fašistinis Lietuvos režimas. Štai, pažiūrim, kokius aš papiriukus turiu. Štai, referendumas dėl dvigubos pilietybės. Ar man reikia dvigubos pilietybės? Kaip aš ir sakiau, man labai reikia, kadangi dviguba pilietybė padės mums, nusikaltėliams, pabėgti nuo Lietuvos policijos. Todėl, be abejo, čia aš balsuoju už. Va štai, taip. Va taip vat, va taip vat. Juodų vat šituo savo tušinuku, va žiūrėkit, referendume aš nubalsavau. Nubalsavau už dvigubą pilietybę. Ir antras papiriukas, kurį aš dabar turiu, tai yra Vaitkaus papiriukas. Va štai, žiūrėkit, va, kiek dalbajobų, kiek visiškų dalbajobų, kurių man, blėt, nenoriu karo, bet jeigu bus karas, duok dieve, kad drengtų bombą ten, kur jie sėdė visi. Išskyrus Vaitkų, va, už Vaitkų dedu kryžiuką. Va tokį vat. Oba. Va, kokį gražų kryžiuką aš padėjau už Vaitkų. Tai va taip vat. Tai ir labai svarbu, tai nėra politinė reklama. Tai yra teroristinis aktas, ką aš dabar padariau. Tai yra teroristinis aktas, ką aš dabar padariau, kad susprogtų šitą jų tenai Lietuvos Respublika, tą, kaip jį vadinas, juridinis asmotas, valdomas jų. Kad nebūtų tokio, kad jis pasikeistų. Nu, jis bus kitoks, jeigu aišku Vaitkus bus prezidentas, nu tai nebus to bandytų juridinio asmens, o bus normalus juridinis asmo, kuris galės normaliai funkcionuot ir neprovokuot karo. Nes jūs suprantat, va šitas, va, pavyzdžiui, jeigu šitas, va, bet koks iš šitų, va, dalbajobų sąrašų, va čia, va, dalbajobų sąrašas, ir dalbajobų sąraše yra vienas žmogus, yra tik tai vienas žmogus, kuris nėra dalbajobas. Va taip va yra. Tai va, bet koks iš šitų dalbajobų išprovokos karą. O aš dabar jums pasakysiu, kodėl man nereikia karo. Aš Lietuvoj negyvenu, neplanuoju, niekada. Aš išvažiavau iš Lietuvos, kai man buvo 19 metų, dabar aš jau senas dėdas ir niekada nebuvau grįžęs po 19 metų. Ir dar iki 19 metų iš tikrųjų ir taip pat negyvenau Lietuvoje. Ir neplanuoju, bet man nereikia karo dėl to, kad aš turiu... Man bus chujova, nes aš būsiu skurdesnis. Taip yra. Todėl man labai svarbu, kad nebūtų karo. Čia yra mano egoistinis požiūris. O jūs, jeigu ten gyvenat Lietuvoj, nu tai jums gali nukrist visų pirma bomba ant namo, visų antra, jūs gali nušaut, kai eisit į parduotuvę. Jūsų tenai, jeigu jūs vyras, tai jūs pašauks į kariuomenę ir jūs nušaus rusai. Nu, kam to reikia? Man to nereikia. Mano turtas, man rūpi mano turtas, aš neturiu. Į šūdą, jeigu prasidės karas. Man to karo nereikia. Kas nori eiti kariauti, tegul eina kariauti. Čia yra asmeninis apsisprendimas. Jeigu kažkas nori kariauti, kitaip tariant, jeigu va čia va parodysiu dar kartą dalbajobų sąrašą. Va čia va yra dalbajobų sąrašas. Jūs... Jeigu balsuojat už bet kokį iš šitų dalbajobų, įskaitant dalbajobą pedofilą Igną Vėgėlę, jūs balsuojat už karą. Aš jums pasakysiu, jūs norit žudyti rusus, jūs važiuokit į Rusiją ir tenai darykit teroristinį aktą. Va kaip tadžikai padarė. Tadžikai tenai nuvažiavo, sušaudė daug rusų kino teatre. Jūs važiuokit tenai ir čia bus jūsų asmeninis reikalas.
Teroristinis aktas, tai yra asmeninis reikalas. Žmogus nori žudyti rusus. Važiuok, žudyk, ta asmeniškai, asmeniškai. Tame yra skirtumas, kai tu asmeniškai važiuoji į Maskvą ir tenai žudai rusus, tu žudyk, tu eik tu, velniop. O kai valstybė pradeda karą, nes vat šita, vat dar kartą parodysiu dalbajobų sąrašą. Va čia vat yra dalbajobų sąrašas. Tik tai vat kryžiukų pažymėtas žmogus nėra dalbajobas. Visi kiti yra dalbajobai. Tai vat šitie vat dalbajobai, jie išprovokos karą. Suprantat? Jie karas bus. Jis bus. Davai pažiūrim, ką Rusijos televizija sako apie karą. Va, davai pažiūrim. Какое будущее может ждать страну, которая строит свою внутреннюю политику на основе межнациональной розни, ненависти и русофобии? Такой же, как и саму Украину. Переименование улиц, приписывание истории, притеснение русских и как результат нацистские политики у власти, полный развал государства. Но на чужом примере учиться, видимо, тяжело. Поэтому страны Балтии решили убедиться в этом самостоятельно. И семимильными шагами приближаются к незавидной украинской судьбе. Ты забрал? Русиос, Бальстибине, телевизия, сако, кад карас бус, кад юс долбоебой, ишпровокосит кара, ир мяс юс, блядь, цунайкисим. Ир ты, забрал? Вот то ир пасибейкс. Йом то рейка. Не рейка. Ты рагину висус эйт ир балсуот уж Vaitku ir už mano dvigubą pilietybę, kad aš galėčiau daryti daugiau nusikaltimų ir manęs nepagautų. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą.